Premjeras Saulius Skvernelis sako, kad nėra pagrindo riboti rusų kapitalo bendrovės Yandex Taxi veiklą. Tačiau anot Skvernelio ieškoma pagrįstų sprendimų dėl saugumiečių neigiamai įvertintos rusų bendrovės. Tos institucijos, kurios įvardino galimas grėsmes, turėtų institucijoms, kurios priima sprendimus, tam tikras rekomendacijas pateikti. Mes taip pat svarstome, kokios yra galimybės, nes tas reguliavimas, kas susijęs ypatingai kaip pavyzdys su strateginiu investuotoju, strateginėmis įmonėmis, jis nėra taikomas tokio pobūdžio veiklai. Vėlgi, institucijos valstybinės žino rekomendaciją labai aiškia, mūsų žmonės taip pat tas grėsmes žino, jas vertina ir jeigu nori, kad jų duomenys atsidurtų ir tikrai tenka sutikti, kad pertekliniai duomenys atsidurtų nevisiškai draugiškai mūsų valstybėje, jų apsisprendimas toks yra. Valstybės saugumo departamentas žmonėms rekomenduoja nesinaudoti pavežėjimo paslaugas teikiančio Yandex Taxi programėle. Mat, ji gali įrašinėti pokalbius, siunčia duomenis į Rusiją. Premjeras Skvernelis sako, kad Yandex Taxi vis dėlto nėra strateginė įmonė, kuriai Lietuva galėtų įvesti ribojimus. Be to, anot Skvernelio ribojimai Yandex Taxi galėtų pažeisti ir ES teisę. Premjeras toliau ragina žmonės nesinaudoti Yandex Taxi.